Nu kaip, rungtynės sunkios buvo, taškas į tašką. Manau, su Ispanais kitokių varžybų ir negalėjom tikėtis. Ir kažkaip, nežinau, jau antras varžybas, jei pradedam pradžią silpniau, o galą kažkaip įsivažiuojam ir pabaigiam gerai. Ką konkrečiai gal tą pavyko šiandien geriau padaryti? Manau, kad kova dėl kamuolių buvo geriau, nes vakar ir prieš Serbus, ir prieš Ukrainą pralaimėdavom. Šiandien nežiūrėjau, kiek buvo statistikoje, bet manau, apylygiai buvo. Nelabai. Kaip manai, reikti nepajau parodė viską, kas sugeba, dar turi pasakyti? Aš manyčiau, kad dar galim parodyti daugiau, neatiskleidėm dar. Nu kaip, nežinau, gal su to laiku ir pradėsim geriau žaidimą rodyti, geresnį. Pats komandoje žaidėjai kuriuose geriausiai? Nežinau, kaip komanda geriau, man tai nėra labai didelio skirtumo. Svarbu žaisti. Svarbiausia prieš kitą? Aš manau, nusiteikimas, kad nesvarbu, kad čia visas laimėjom varžybas, reikia nusiteikti, kad vis tiek labai daug lemia ketvirtfinalis. Ir reikės kautis ir turbūt pasiseks, žiūrėsim, kaip bus.